Pasaulio krepšinio čempionatas rugpjūčio 25 rugsėjo 10 dienomis Filipinuose. BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Švyturys ekstra – nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Sveiki, Žalgirio gerbėjai, eteryje, širdie, žaliai, balti, Tomas Purlys, Martynas Gecevičius, aš Justas Naulickas. Turime šiek tiek gal naujienų, pasakysiu taip trumpai, mums žiauriai svarbi jūsų parama. Ir nuo šiol ne šitos laidos sąskaitą vis dar gausite ir nemokamą epizodą, kaip ir gaudot visada, tačiau epizodo pabaigoje Kontribi remiantis mūsų žmonės gaus dar papildomo turinio, papildomų temų. Tad labai tikimės galbūt, kad ir jūs perėsite tų kontribistų gretas. O dabar pradedam. Ramybė atėjo į Žalgirio fanų kiemą. Komplektacija sezono baigta nesibaigus Liepos mėnesiui. Aš taip per daug netikrinu specialiai, bet man atrodo, kad per visą istoriją, bent jau kiek atsimenu, niekada Žalgiris nebuvo išlaikęs tiek daug žaidėjų, kad 10 žaidėjų liko iš praeito sezono. Tai Martynai, tavo va, tas toks pirmas įspūdis, ar tikėjai po tokio sėkmingo sezono, kai mes esame pratę, kad na, tik geriau Žalgiriukas pasirodo ir iš karto išgraipsto mūsų lyderius. Ar tikėjai, kad pavyks realiai išlaikyti absoliučiai visus, ką norėjom išlaikyti? Na, turbūt nebūsi vienas, kuris netikėjo, tarp ne visi turbūt nelabai tikėjosi to. Vėl, aišku, yra nuomonių, aš irgi čia galvoju, ar čia gerai ar blogai. Aišku, scenarijų gali būti įvairiausių, kartais būna, kad nekreikia. Kur matai galima blogi tame? Ne, nu būna, kad visi sako kartais, kad per ilgai irgi negali būti kartu, negali būti patys žaidėjai kartu, visko būna ir atsibosti, ten 3-4 metai, aišku, čia tai du. Tai klausimas to blogio, aš geriau žiūriu daugiau negu blogio, tai vienareikšmiškai. Ir aš žiūriu iš tos pusės, ką pasirašė, ta prasme, dar tuos 3 žaidėjus, kuriuos pasirašė, tai Lavrinovičius, tai turbūt čia daug galima nekalbėti. Aš manau, kad buvo pakankamai protingas sprendimas, lietuvių tų daug nėra. Žalgiris žiūrėjo, manau, į tą pusę, kad jų vis tiek sistemos žaidėjai, kai kurie išvažiavo į NCAA. Kad turėjo tą baimę. Tai ir dabar jie vis tiek reikia žaidėjų, yra ilgas sezonas, žinom, tas visas dvigubas savaitės. Manau, kad pamatė ir pernai, kad gale sezono, kad motyvacijų buvo sumažėjus kai kurių žaidėjų, tai manau, kad bando kažkiek investuoti tai, kad sezono metu tą optimalią formą išlaikyti, kad būtų kažkiek lengviau. Kas liečia Lavrinovičių, manau, buvo visiškai iš Žalgirio pusės pakankamai, manau, kad nesunkus, turbūt ir nelabai brangus ir logiškas sprendimas. O kas liečia Maneką ir Mitrulongą, tai žiūrint, ką jie pakeitė, tai manau, kad Žalgiris išėjo į pliusą. Aišku, pakalbėsim ir kitom temom, kaip pernai sekėsi dėl pergalių skaičius ir panašiai, bet tas išlaikymas visų tų pagrindinių čia galima diskutuoti, kas gal buvo vertas, gal nevertas. Brazdeikio kosminis kontraktas, nu, žiūrint Žalgirio mastelis ir žiūrint, kad jisai lietuvis, galima sakyti, nežinau, kosminis, didelis, brangus ir panašiai, tai klausimas, kaip tas, vienas turbūt irgi iš didžiausių klausimų, kaip jisai, ne, paprastai liaudiškai sakant, atidirbs tos pinigus. Jeigu taip galima išsireikšnės, vis tiek klaustukų po praeitų metų, manau, kad buvo pakankamai, ar jisai atidirbo, ar vertas ir panašiai, ką galima už tos pinigus nusipirkti ir taip toliau, tai tokių klaustukų bus, bet klaustukų, man atrodo, bus absoliučiai ties kiekvienų žaidėjų. Taip, tai, bet principė dabar, kad sakyt, kad ne, Žalgiris čia padarė blogus ėjimus, ar kažkas jiems nepavyko, ar dar kažkas, tai nu, būtų turbūt kvaila. Aišku, visko gali būti, kad nebus toks sėkmingas sezonas kaip pernai, visko, tarpsime, tas scenarius yra tikrai įmanomas. Pripiešim šiandien. Nes matėm, kokia ta Euroliga buvo pernai ir manau, kad šiemet bus dar kitokia ir vis tiek komandos keičiasi ir matėm ir grandiozinių perėmų ir visko, tai sunku pasakyti. Bet Žalgiris, manau, savo vasaros darbus spėjo padaryti iki rugpjūčio, ramia galva, aišku, tu dar būtent kosminių žaidėjų, daug žaidėjų naujų nereikėjo rašytis, tai manau, kad ir tie su senais žaidėjais, kurie, sakykime, prasidės kontraktus, buvo turbūt truputį lengviau bendrauti, negu reikėtų kažką iš naujo įkalbinėti, tiesiog kad atvažiuoti į Žalgirį. Kas tai, Tomai, labiausiai nusebinai, kurio galbūt nesitikėjai, kad pavyks išlaikyti, kurį žaidėją? Daug tų pliusų turėjom praeitais metais? Turbūt didžiausias klaustukas be abejo buvo su Brazdeikiu. Šiaip, žinai, nes nu, vis tiek tas galas sezono jau buvo visai neblogas, neskaitant LKL-o. Pradėjo pataikyti, tas pataikymo procentas ir galų gale tai, kad jisai kažkiek tai buvo tokie mini konfliktai su Kaziu Masvyčiu, tai kažkiek pasėjo tokia abejonė šiokia tokia, jau lab, kad visą laiką deklaravo, kad jo tikslas yra grįžti į NBA, tai aišku, kad tos biškai klausimai buvo ties jo, nu, lygiai taip pat su Rolandu Schmidt, su
kur tu galų gale po tos jo nesėkmingos serijos su Barsa, kažkiek tų vilčių galbūt buvo daugiau, atsirado daugiau, bet vat prieš Barsą, tai kad pasakytų, kad Rolandas Šmitas liktų Žalgirį, žinok, tai taip sakyčiau, nu ne, ten kontra, kiek supratau, kiek teko girdėti, kad ten tikrai ir vos ne iki milijono ten kažkas ėjo kalbo, žinai, kad jisai kažkur ten jau gali pasukti jo karjerą. Nu, žodžiu, kad, man atrodo, buvo kažkur. Taip, kad jau buvo tokių... Ir parantysim sezono galą diskutuodavom, tai nu, apsvinti nesugalvodavom komandos Eurolygą, kuri nenorėtų Rolando Šmito priimti. Nes tikrai taip, tai yra darbininkas, labai universalus, tikrai geras, kaip, žinai, kaip ir kombo žaidėjas tarp ketvirtos, penktos pozicijos, kuri labai krepšinėje svarbu, kad tu gali užpildyti dvi pozicijas, tai yra prisitaikyti prie gynybos arba savo kažkokią savo sistemą, tai yra, žinai, su small ballu žaisti, ar ten, žinai, ketvirtą patakuoti, paustę, nu tikrai, ta prasme, labai naudingas žaidėjas, tai čia yra šitas Rolando Šmito lygiai taip pat man buvo kada pakankamai geras sprendimas. O apie kitą žinę, pralėpė Rolando Šmitą šiek tiek nuo savęs, aš nesistebiu, kad jis norėjo likti, kai paskaičiau, kokias jam sąlygas suteikė Žalgiris, tai bičui yra duotas namas su nuosavu tvenkiniu, kuris gali žvejoti. Jisai susiradęs jau ten Kaune draugų, su kuriais savaitgaliais varo į upę žvejoti. Jo giminaičiai ir draugai sumašina ten berods 200 km nėra, iki ten tai pastovi, pas jį ten irgi atvažiuoja. Jam tokius sukūrė mini namus, mini Latviją pagal jo pomėgius, pagal viską. Aš irgi abejoju, ar tu kiekvieną mėsę tą gautum, tarkim, tai paima koks Feineris ir tu ten Stambulė turėsi su tvenkinuku nuosavą namą, žinai, kad nu, galėtų pamėsti. Tikrai, nei su jūra, nei su tvenkiniu. tai čia ir Stambulė nebent mečetė galėtų nuosavą. Žalgirio organizacijai tas didžiulis, kad na, ne tik, tai ne tik yra pinigai, tačiau ir sukūrimas tos visos aplinkos žaidėjom. Tai jo, ir aš irgi labai tau pritarčiau, kad ta serija su Barsa, man atrodo, įtakoja, kad Šmitas nusprendė, kad turi nebaigtų darbų dar šitoj komandai. Taip, ir galų gale, ne, tai kažkiek gal ir kaina jo kryto, aš manau, vienas dalykas. Ir ką tu kažkiek, vat irgi tęsiant tą temą, manau, jau taip jau netrumpą laiką tos topinės komandos Eurolygos, Europos topinės komandos, jos tikrai supranta, kad ne tik tai pinigais jau dabar prisibėliosi žaidėja, kad turi būti lygiai taip pat sudarytos labai geros sąlygos ir tos sąlygos nesibaigia ties namais. Tai yra ir vaiko mokykla, ir galų gale, vat ką ir sakei, kad žinai, kad kažkokia jo, žiūrėti jo pomėgius, ta prasme, ką tu mėgsti, pritraukti tos žaidėjus, tai čia yra labai smagus dalykas. Kita vertus, aišku, Žalgiris galbūt galėjo pasiūlyti didesnės pinigus, nes nuo matėm, kiek jisai uždirbo iš bilietų, kiek jisai iš papildomas rungtynės uždirbo, tai normalu, kad tas atidavė visą skolą, kad jau, kaip sakė, neina į minusą, kad biudžetas kyla, tai aišku, kad ir galėjo pasiūlyti tiem pačiam žaidėjam. Ir aišku, natūralu, kai tu išlaikai tą pačią sudėtį, tai jau ir pradžioj sezono tu turi tą pliusą dėl to, kad nereikia susižaisti, kad tu tik tai jau tą brandulį turi galų gale. Tas brandulis buvo panašus prieš porą metų, kai Šaras išėjo į Barsą. Ir Šileris. Tik tai vėlgi yra labai tik tai vienas labai tokia kabutėse smulki detalė, kad čia treneris liko su ta pačia sistema, o ten atėjo visiškai priešinga sistema treneris, ir nors tie patys žaidėjai buvo, ir ten pačia pradžia buvo labai gera. Be sistemos atėjo treneris. Nu, be sistemos, jo. Nu, bet irgi sistema, yra tokių trenerių, kur be sistemos, jo. Bet atsimeni, pati pradžia apie Šilerį buvo 5-5, ar 6-6, jeigu neklystu, jis ten pirmoji vietoj. Tikrai neatsimenu. Taip, tai penkias tikrai laimėjo iš elės, nu, paskui tik tai jau gavosi, kaip gavosi, bet irgi tas brandolys buvo lygas, bet čia dabar su tuo pačiu treneriu, ta pačia sistema, tik tai porą žaidėjų dasidėjo tai, kad ten, kur trūko, tai yra būtent ketvirto numerio, mes dabar gaunam ketvirtą numerį irgi, na, kažkiek tai galbūt vėlgi, kiek teko kažkiek tai girdėti irgi apie jį, apie menę, kad žinai, kad kažkiek gynyboje perimetro silpnesis, bet kokiu atveju, žinai, tau duos ir gerą metimą, ir galų gale fiziškas žaidėjas, ir aišku, Mitrolongas lygiai taip pat, nu, čia yra tik tai pliusas, ten, kur tu buvai silpnesnis, tai yra tritaškose metimos, ir dar, aišku, Evansas lygiai taip pat, kaip sakant, sugrįžtantis Evansas. Atsiranda didesnis spaudimas Kaziui Maksvyčiui dabar, kai tu realiai klubas įvykdo turbūt tai, ką labiausiai ir nori treneriai, tą išlaikytą brandolį, išlaikyti visi lyderiai, silpnosios vietos, kaip minėjai, pastiprintos, praeitais metais patekta į play-offus. Apsvyčia, galim pakalbėti, kokius tikslus dabar turėtų kelti klubas, ar tu gali kelti tikslus mažesnius negu pasiekiai praeitais metais, kai realiai atrodo pastiprinai komandą, kita vertus, aišku, matai, kai
Kemba Walkeris pasirašinėja, žinai, kiti klubai, tai čia su Mitru Longu tu turbūt nieko nenustebini ir klausimas, ar tu tampi automatiškai ten jau favoritų būti pliofai. Klausimas, žinai, kiek realiai žiūri į situaciją ir kiek supranti, kad pernai buvo kur pasisekė, buvo kitos komandos, kurios, ten, kaip, pavyzdžiui, Milanas iki naujų nežaidė nieko ir panašiai tokių gali ras, žinai, tai aišku, bus ir šiemet tokių faktas, kad nu, visi nežais gerai ir ten turi turėti šansų, bet pernai buvo optimaliai. Taip, atrodo, kad kažkiek pastiprėjo, bet dar dabar sakysiu, kad čia Žalgiris tikrai dabar yra aštuntuko komanda. Tai aš sakau, vakar vartydamas tas komandas, nu, tu taip optimistinių variantų gali sakyti. Nu, aš sakau, mano nuomonė, tai dar tas pleinas bus, tai šansai realūs tą pleiną patekti. Jeigu taip žiūri 10 komandų, tai pakankamai realu. Jeigu manęs klausimą, ar bus aštuntukė, nu, tai aš jau žiūrėčiau taip labai jau... Nu, optimistinė variantė taip, bet bus tikrai beproto sunku, kad ir su šitais papildymais, kurie atrodo tikrai nuėjo į gerą pusę, į pliusą, bet reikia pripažinti, kad nu, nėra lengva tokius sezonus pakartot, kaip buvo pernai, kas liečia Eurolygą, o dėl to spaudimo, tai aš žinok, nemanau, kad, ta prasme, kad ir ką būtų pasirašę, kad ir ką būtų pasilikę, kad ir ką būtų pakeitę 12 žaidėjų, nežinau, 10, 8, po praeitų sezono, nu, tai aišku, kad žmonės dabar tikėsis, kad Žalgiris vėl bus pliofuose. Aš nežinau, kaip galėtų būti kitaip. Ta prasme, kiek žmonių, ta prasme, sakys, nu va, pernai pasiskirba, super sužaidė iš galimybių. Ir gali, aš galiu nesuprasti, jeigu sakytų mūsų tikslas 12. Ir dabar visi sakys, kad va, pastiprėjo, išsilaikė brandolį, turėtų žaisti dar geriau tie visi žaidėjai, ten Brazdeikis, Šmitas gali patobulėti, Gedraitis, Dimša, čia gali visus vos nevardinti, kurie dar turėtų žingsnį į priekį, dar tu dvi pozicijas sustiprini, kur visi šneka, kad sustiprino, nes logiška, kad sustiprėjo, dabar sakysi, nu, tai mūsų tikslas būtų 12. Tai sakys, tai kam tu čia stiprinai, kam tu čia laikiai, kam tu čia leidai pinigus, sakys dabar, kad bus 12. Bet jeigu pasakytų tikslas šešetukas, irgi turbūt žmonės pirštą labiau tai, galėtų pasakyti. Tai va, ką noriu pasakyti, pavyzdžiui, tas pleinas dabar Žalgiriui iš to vietoj atrodo pakankamai geras tikslas ir palengvintas tikslas, tau nereikia papulti ar po 8. Bet tai yra dvi medalio pusės, kaip tu vertini tas prognozes. Tai yra pirma, aišku, tu dėlioji į biudžetus, tai yra kelintoj vietoje yra Žalgiris pagal biudžetus, tai vėlgi galima sakyti, kad vis tiek jisai nori, nenori, jisai bus prie galo. Tai jisai nebus tenai 10-12. Ne, nu. Taip, ne 10-12, bet tas metas buvo 15-16. Čia tu dėlioji pirmas dalykas, toliau aišku, žinai, vėlgi aparto biudžeto yra jau vėlgi, ką mes išnekėjom, tai yra tie susižaidimai komandos, ane, brandulys komandos, kaip ta komanda praeitas metais galų gale atrodė, kaip tie žaidėjai paėjo į priekį ir galbūt, na, kai kurių žaidėjų kaina galbūt išaugo ir dvigubai, pavyzdys ten Butkevičius 250 ten jo kontraktas, ane, kad galbūt jau jisai ir vertas yra daugiau, bet jisai, kadangi pasirašė anksčiau tą ilgalaikį kontraktą, tai jo ir kontraktas suma yra pagal idėją, jo žaidėjo vertė yra didesnė, tai čia vėlgi galėtų gali pasakyti apie dar vieną dalyką. Toliau, jeigu imtas kitas komandas irgi, na, čia labai daug yra tokių klausimų, kaip Panathinaikos pavyzdys, kur ten irgi su belė kokiu biudžetu ir belė kokiai žaidėjai. Jie dar nesustoja. Ir belė kokiu treneriu. Ir belė kokiu treneriu irgi, kaip jiems seksis irgi tą visą, žinai, įgyvendinti visą tą būtent tą projektą. Blogiau nebus. Toliau vėlgi žiūri, tie žaidėjai, nu, pasižiūrėjus visą, ar Eurolyga silpnė ar stiprė, taip ateina kai kurie žaidėjai, nu, žinai, vėlgi pradė galvoti, iš kur tie žaidėjai ateina, ar ta pati Eurolyga, nes vis tiek tie žaidėjai migruoja. Jeigu jie migruoja, tai galima sakyti, kad nugaunasi vos ne tas pats, kad iš vienos vietos bėga kitą. Taip, Bezenkovo nebus, Misičiaus nebus, jau čia yra šioks toks praradimas. Atvažiuoja ten Kemba Walkeris, bet vis tiek jis atvažiuoja į trečią komandą. Taip, Cameron Gomez atvažiuoja lygiai taip pat. Tai čia, nu, tu gali pradėti taip galvoti, žinai, kiek tų komandų tada tu praleisi į priekį, ar tu gali tas stipresnė, ar tu gali tas, pavyzdžiui, kitas komandas, kurios buvo prieš tave, tai pavyzdys Maccabi, ane, Feneris, ką jie darys. Maccabi kol kas irgi ten neįpatingai kažko tai labai stebina, tai irgi galbūt va to tokio, tu kai kurias komandas ir praleistum, tie, kurie buvo apačioj, tai pavyzdys Pau, galbūt jau tu gali taip praleisti, nu, Anadolo vėlgi, kaip jis atrodys, galbūt bus silpnesnį kažkiek, tai Armani, kaip jis atrodys lygiai taip pat, ar bus ta panaši sudėtis, nes irgi pora žaidėjų, žinau, pabėgo, kol kas jie nieko ten nesistiprina per daug, žinai. Nu, tai yra dar tokių niuansų, kur vis tiek kaip bebūtų, tu turi žiūrėti, žinai, kokias tas sudėtis pirmas dalykas ir toliau, kaip jie susižais, bet apie susižaidimą, manau, Žalgiriui čia yra tik tai nauda tai, kad jie išlaikė brandulį. Kiek čia privalumo irgi esam kalbėję, dabar jau panašu ryškėja, kad tik trijų žaidėjų Žalgiris neturės dėl vykstančio pasaulio čempionato, tai tikėtina už Lietuvą Dimšą su įgiu žais. Na, abejoju, kad jų nebūtų. Dovydas Gedraitis, na gal okay, turi 40%, 30%. Na ir Šmitas turėtų lošti už Latvijus.
irgi turbūt niekad nesuoju, kad tokia pilna sudėtim galės Žalgiris ruoštis sezonui, bet be vyr trenerio. Nu, čia yra pliusai, kad ar kaip va, pats, tarkim, atsimeni ir savo karjeros, kaip pasijungia tie žaidėjai. Nu, bet trenerio nėra pliusų, aš tavsne, nu, plius, tavsne, gal mažiau minusų, bet pliusų negali ieškoti, kai tu ruošiesi sezonui be vyriausių trenerio. Kad ir kokie būtų asistentai, nežinau, nu vis tiek, žaidėjas, kaip taip aš žaidžiu, kai žaidės, tavsne, tai tu žinai, kad nu, asistentas yra asistentas, kai tu žiūri vyr treneris, nu yra vyr treneris. Tavsne, ta psichologija, tu nori, nenori, tu negalvoji, taip, ai, šiandien va. Atvažiavo asistentas, tai šiandien galiu tipo ramiai padirbti, nu maždaug taip. Nu, bet vis tiek tavo pasąmonė, kai kurie žaidėjai vis tiek turi tą dalyką, kad nu ir Žalgirio asistentai, nu kas Krapikas ir Sabonis, ali, ne? Tai manau, kad vis tiek nori, nenori, kažkiek žaidėjai atsipalaiduoja. Bet iš kitos pusės nevažiavo į rinktinę, palsėjo, kas norėjo ten kažką pasidarė, išsigydė ir panašiai ir bus šviežesni. Taip, kad tos sąlygos nėra optimalios sąlygos, bet aš didelės bėdo. Bet geresnės negu būtų ir treneris žiūrė 7. Aš dėl, žinai, dėl Brazdeiko truputėlį tos temos, kad jam gali būti truputį sunkiau, nes jam dabar vos net 2 metai išėlės, nes dabar baigė sezonas, išvarė iš karto žaisti į tą vasaros lygą, grįžo iš karto rinktinę, baigsis rinktinę ten į sezoną. O vasaros lygų nežaidė, jisai nu, kažkokį ten atskirą ten kažkur savo. Norėjo, jo, bet sportavo realiai, nu nesilsėjo, taip, ten taip. Negulėjo paplūdimi, žinai, ne, dabar grįžo, vėl sportuoja, į čempą vėl sportuoja ir bus pakankamai jam daug krūvio, kaip aš įsivaizduoju rinktinį, nes nu, tiesiog ant kažko turės uždėti tą krūvį, tai aš manau, jisai bus vienas iš tų ir paskui grįši Žalgirį, nu ir tau ten iš karto vos ne Eurolyga prasideda ten labai greitai. Tai... Bet žinai, va, tau klausimas irgi, matai, tu sakai, be trenerio yra viena, bet vis tiek, žinai, nu, okay, tas pasiruošimas, aišku, tai yra pražiūrėti traumų prevencijos, fizinis pasirinkimas, ten, žinai, gal kažkiek tai šlifavimas, galbūt individualios kažkiek tai technikos. Žinai, galvoju dabar, okay, nu, vis tiek tu šlifuoji taktiką, tai yra taktika ir visa pasiruošimas sezonui su virtreneriu, bet jeigu nėra 3-4 žaidėjų, nu, ar tu kartoji dar kartą, kai jie ateina, ar tu galbūt visiškai skipini tą ir tu darai galbūt kažkokius specialius dalykus, ką asistentai gali pravesti, o kai tada jau ateina, atvažiuoja visi kartu žaidėjai ir kartu treneris, tada jau tu šlifuoji tą, ką nori vyr treneris, visą taktinę pasirašymą. Ir kažkai gal lengviau, nes tie žaidėjai antrus metus bus žaidę. Jo, čia jo, nėra, žinai, kad atvažiuoja nauji kažkai žaidėjai, va, pirmą kartą atvažiuoja, tau lieka savaitę paruošti iki rungtynių, žinai, naują. Nieko o sistema taip, ten, kas jis kažką turbūt pakeis, nežaist ten tų visų derinių, ar ten visų sistemų, nu vis tiek. Bet čia per sezoną. Čia labai nu, minimalus pokyčiai ir asistentai taip, ten darbą padarys, manau, kad tą fizinę formą įeis, nu, tai čia klausimų net nėra, o ten tą taktinę, nu, tokios sąlygos, kad ten labai baisu, dėl LKL turbūt nereikėtų ten vis tiek pradžioti to sezono to, sakykim, žaidys vis tiek žaidžia su žemesnėm tom komandom LKL, tai turi laiko įsivažiuoti pasportuot, o Eurolyga, antru, kada ten kovo, ne kovo, sakau, šito. Spalio penktą gal pirmas rungtynės, o, ne? O čempionatas baigėsi, jeigu neklystų rugsėjo 10, man atrodo. 10, ten po 10, kažkas tokio. LKL anksčiau prasideda, kiek supratau, bet realiai tau liks vis tiek, beveik, nu, 3-4 savaitės, beveik 3,5. Tai... Rugsėjo 10 baigsis pasaulio čempionatas ir iki Eurolygos turėsim apie 25 dieną. Nu tai va, 3,5 savaitės, tai ką aš žinau, manau, kad ir taip, ne vienas Žalgiris turės tokių problemų, vadinamų, kad nepilnos sudėties visi turės tokių dalykų visi žais, tai čia, manau, normalus procesas ir nėra čia labai... Kai jau treneris, kur buvo pernai, kai žaidėjai, kur buvo pernai, tai manau, automatiškai bus lengviau visi... Jo, vienintelis yra dėl Igno, kažkiek tai toksai nuo klaustukas, kiek jis atlaikys be tiek polsio, bet aš manau, pavyzdžiui, Tomui Dimšai tikrai yra bus labai gerai, kaip tik, kadangi jisai, na, tik tai vieni metai yra Eurolygoj, jam tas dar pasaulio čempionate, nes tikrai jis turės gerą rolę, nes tų žaidėjų nėra toj pozicijoje. Jisai tokiai, dar manau, kad jisai gaus pasitikėjimą žaisdamas tam tikram geram lygyje, bet tokiem žaidėjom kaip Lukui Lekavičiui, aš manau, šis sezonas kaip tik bus labai geras. Jisai apsirefrešins, nes jisai tikrai tos 2 metai jam buvo labai pakankamai sunkus metai buvo, kur jisai žaidė, tempė per daug, kiek jisai gali. Tai yra buvo praeitas sezonas, kuris tikrai yra tas trumpų atkarpų žaidėjas. Praeitą sezoną irgi jisai buvo taip sunkiai įėjo ir lygiai taip pat tema fiziškai pakankamai buvo na, tokie neypatingai geri metai, tai manau dabar jam tas va, būtent atsinaujinti, palsėti ir aš manau Lukas irgi tas ateinantis sezonas kaip be būtų, kad ir turės jisai du žaidėjus savo pozicijoje, tai yra Mitrolongas kombinis antras pirmas, tas pats Evansas lygiai žinai, ir pirmas antras, tai manau kad... Tada dar Dimša pirmas antras, Dovydas Gedraitis pirmas antras. Jo, nu ten gal antras pirmas. Jo, bet aš neku, kad nu jam, manau, kad tikrai išėjo įsinauda būtent irgi tas polsis, tai sakyčiau
bet gal be Igno Brazdeikio, bet visiems kitiems kaip tik bus tas, tas laikas. Pliusa. Tas laikas eisi pliusą, žinai. O palėti Luką nėra, kad Lukui, na, jo dar gal veteranų negalim vadinti, jam tik tais 29, bet su jo fiziniais domenim, jo to ūgiu, kaip visą žino, mažesniu, anksčiau pasijaus amžius, nes ta fizuha turbūt gal labiau atsilieps, jisai daugiau kenčia, nėra, kad Luko jau apskritai kreivė tik po truputį žemynais. Tu tikės pasidarvo to sezono kažką šoktelimą? Kodėl ne, 29 metai, aš manau, dar tas fizinis palsėjus. Tikrai bus įdomu, gerai, Tomas sako, bus įdomu pažiūrėti, ką, ką tas polsis jam duos, galėsi palyginti, va, už kelių mėnesių galėsi palyginti, ar, ar išėjo naudą, ar ne. Aš įsivaizduoju tikrai, kad dabar jau šiais laikais tie žaidėjai, kurie tikrai uždirba gerus pinigus, jau tikrai turi susistatę planus, kiek ilsėtis, turi susistatę planus fizinio rengimo, skilsų ten treneris, atsistatymai visi, jau tikrai viskas yra sudėliota. Taip, na, matai, žmonas kad, turi kitų planų negu žaidėjai. Nu jo, nu tai žmonas sudėlis, ne viskas gerai, žinai. Bet aš manau, dėl šito atveju, aš dėl Luko, kad jisai padarys tai, kad išeitų kiek galima geresnės sportinės formos savo. Svarbiausia, aišku, fizinė forma. Nu, ne, pačiam įdomu, nu, tai ką, ne, kontraktas baigės, man atrodo, kitais metais, ne? Ar dar turiu du? Jeigu neklystu, žinok, nenoriu, bet jeigu neklystu paskutinį metą. Ten su tais pliusais. Ne, su pliusais. Du, tai dar bus. Ką, jam irgi 29, tai jeigu norėtų dar vieną kontraktą pasirašyti, ta prasme, ar prasidės su Žalgiriu, lyg Žalgiriu, tai turi sužaisti irgi solidesnį sezoną, tai irgi nėra, kad, čia, žinai, Žalgirio pusės ir jisai iš savęs pažiūrėjo, nori palsėti ir pažiūrės, ką tas duos. Tai čia... Ten kova gera bus, pažiūrėjau, nu, va, kaip ir tik išvardinom, kad pirmą numerį realiai 5 žaidėjai gali žaisti, iš jų pagrindinė pozicija pirma, tai yra turbūt tik Evans ir Luko, ne, Mitrulongas, pamatysim dar labiau, ar antras, nu, tai ar pirmas. Kombo. Nu tai Dimšai, manau, net neverta čia galvoti, kad jisai antro numerio, kad jisai pirmo numeriu ten žaistų. Jisai žaidė tik tai iš bėdos, žinai, tai jeigu buvo, bet Mitrulongas yra, tai čia natūralu, kad jiem tikrai pakaks ten ir... Bet tada Dimšas, sakai, antroji pozicija lieka tik trečia opcija po Igno ir Arno? Irgi. Ne, tai ar, žiūrėk, Arnas, Ulė, Ignas ir Dimša, antrai, tretiai numeriai, kai ta prasme, nu, tai yra Mitrulongas, aišku, nu, tai Mitrulongas dar lygiai taip pat, žinai, antras, pirmas, nu, tai mes, taip, čia bus rotacijoje, yra tai rotacijoje. Mėsmalė yra mažiukų ypač. Mėsmalė, taip, tai praktiškai yra 7 žaidėjai, tokie pirmieji, tretiai numeriukai, kur tu kombiniai, kur tu gali, nes, nu, ketvirtą poziciją irgi turim 2 užtikrintų žaidėjus. Aišku, manau, tikrai bus, kaip ir praeitės metais, kad Rolandas Šmitsais kaip penktoji pozicija. Tai galbūt... O mane, kaip galvoju, gali jisai būti irgi smalbolė penktų? Aš manau, kad daugiau jisai vis tiek. Ir aš manau, kad jisai grinas ketvirtas numeris. Man tai, žinai, penktas, aišku, tą turi. Neprireiks, tai yra, žinai, dėl to... Su centru, ne? Mane, tai taip, jeigu turi Heisa Lauryną Birutė, kaip penktų numerį, tai ir Šmintą gali dar penktų statyti. Šiaip Šmintas su to Maneku, man atrodo, būtų visai įdomus toks įdomus. Labai. Ką būtų, gali patakyti. Tada turi visą metančią komandą, ne? Taip, ir kažkur tai... Šiuolaikinis krepšinis. Taip, ir jeigu tau reikia visiškai smallbolo, tai galbūt, kad gaut minutės ir dar pirmo, antro numeriu, tai kažką tai tu gali ir ketvirto panaudoti pavyzdį Sūlę ar Barną, žinai, tai vėlgi ta kažkas, kad tas minutės kažkiek tai, žinai, prasklaidyti, bet, nu, faktas, kad jau tu turi, dabar mes jau išvardinom, 11 žaidėjų, kur norės žaisti. Kurie norės žaisti ir kur tu turėsi kažkaip tai rasti laiko, nes, nu, bet kokiu atveju 11 yra berti žaisti. O kas tas 12, kuris nenorės žaisti? Ar čia Dovydą Gedraitį jau išskiri kaip 12 žaidėjų? Nu, aš jau Dovydą galbūt, ne, tai jau Dovydas, jeigu jau tu imi taip, tai Dovydą tu imi kaip 8 gynėja, tai yra pirmos ir šios pozicijos. Tai jeigu tu jau taip visą laiką galvoji, kad pagal rotaciją, tai tu ėmi 7-5. Tai yra 5 yra 4-5 numeriukai, tai kaip ir Danielius Lavrinovičius, tas toksai turbūt būtų, kur visiškai 12 žaidėjas, kuris gauna tas toksai biškai tas 3 minutės. Jeigu tu jau eini su 8, nu tai jau tada jau Dovydo Gedraičio sorė, bet jau tada visiškai ten nebėra vietos, žinai. Arba tu visiškai su small ballu žaidi, žinai, ir Smitą kaip 5 tatai, nu ten traumo atveju ar taip toliau. Nu, gal irgi aš taip, pavyzdžiui, kažkaip visai noriu tikėti, kad Dovydas Gedraitis duos konkurenciją būtent Lukui Lechavičiui dėl savo galimybių gynyboje ir aš galvoju, kad sezono eigoj, aš šitų, kai spėjau prieš sezoną, kaip bus sezono eigoj, dar nesu niekad pataikęs, tai greičiausiai ir dabar taip nebus. Tai dabar norėjau sakyti, kad ne. Jo, bet aš pavyzdžiui, nenustepčiau, jeigu Lukas taps to žmogom, kuris atsidurs gale rotacijos ir 12 žaidėjų. Bet Lukas, matai, Lukas turi savybę pagyvinti žaidimą. Bet ar reikės to gyvinio, mes Luko reikėdavo gyvinti visą sezoną? Žalgiris. Bet yra daug žmonių, kurie gali... Aš žiūriu, Luka, žinai, kaip į, nežinau, kaip čia išsireikšti, gelbėtoj, nu, ne gelbėtoj, tokį, kur tu gali
tau reikia pakeisti tempą, kažkam neina, kažkas nepataiko, kažkas ne jo dieną tu gali įmest tokį ir jisai užkuria komandą. Nu, paskutinės rungtynės Eurolygoje. Nesavė, taip, nu nesavė, kartais pats, o kartais tiesiog kitus su savo energija užkeli. Tai ta, tokį žaidėją aš nemanau, kad, nu, mano akimis Giedraičiui, nu, konkuruot Luką tam tikros situacijose, nu, man jie pakankamai skirtingi. Labai skirtingi. Nu, labai. Taip. Lukas turi aiškius pliusus. Ta prasme, aiškius, man atrodo, kad Giedraitis turėtų lyst link Dimšos. Ta prasme, jeigu taip žiūrint, mm-hmm. Okay, Mitrulongas, aš manau, kad truputį yra jau kitam lygi. Nu, aš taip įsivaizduoju, aišku, čia dar laikas parodys, bet manau, kad ten tie du pešis, nu, dėl kažkokių tai jo, ir ką, minučių ar kažko. Tai. Kad tu prieš laidą ir labai teisingai pasakėjai, bet visi šitie dalykai turbūt atsimuša ir kai mes va paskui žiūrėsim statistiką, bandysim atspėti, tai yra Evanso sportinio forumo situacija, Evanso, kur nu, tu dabar net neįsivaizduoji, kaip kokie jinai galėtų būti. Jo, mes jau kalbam, kad Evansas yra optimalioj formoj ir gali žaisti po 28 minutės, mes jau čia taip dėlėjom. O reikia, po tokios traumos ir turint omenyje, kad ta trauma jau yra išgydyta ir jis turės pilną absoliučiai pasirengimą, tai čia turbūt neina kalba, kad sezono jeigu reikės limituoti minutės. O čia jau žinai, čia jau ne mum klausimas, čia jau daktaram ir kaip tas, ar visiškai ten atsigavo, viskas pavyko 100%, kaip pats jaučiasi galų gale, kaip čia po krūvio. Ir paskui vėl atsiranda, nu, psichologija, žinai. Kiekvienas žaidėjas, žinai, po traumos iš karto eina toliau, ten bando dėti, bėga griūna ir panašiai. Kiek esi ilgiausiai dėl traumos nežaidęs, kokią pertrauką turės karjerui? 2 mėnesius gal tik tai. Pas mane mažai traumų. Blauzda buvo įplišus žiūrėjus. Neturi tokio neva patirties, kas gali. Jis nieko nedarydo, tik mes dabar. Man nereikėtų, žinai, aš tiek, va, tiek nebent pašokį. Nebent riešo, jo. Nuo žemės pašokį, žinai, tai sunkia tokios tevus priimtis. Čiūnai irgi nėra kaip. Na, pastebės buvo paskui kart prieš 10 metų, tai paskui kart vežiausi link krepčių. Tai, žinai, tai čia klausimas, kaip, žinai, atsigaus. Nu, aš tikiu, kad jisai atsigaus ir... Aš kai dėliau, tai manau, kad jisai vis tiek bus. Nebus gal toks, kaip buvo iki traumos, bent jau iš karto aš nesitikiu, bet manau, kad į tą 8 procentų kokių... Bet jisai toks gali, žinai, jisai žinai, turi tą progą susikurti, jis nėra, kad jis ten, žinai, nebraigintų, kad fiziškai, žinai, kad... Ne kaip Izzy Taylor, tarkim, kur ten iš visos jėgos... Taip, kuris ten... Taip. Arba ten, pavyzdžiui, kaip jis disko, ten Šarūno Marčiulionio, kur atimtų, žinai, kad kaip ir baigė karjerą, kad jis ten žaisti. Taip, nes viskas, žinai, ant jėgos. Jisai, žinai, jisai, nu... Tas savo trajaką įveidą. Jis visiškai gali pateikyti, taip, kur savo. Taip. O kad metimas dinktų, tai nemanau. Pernai apie Žalgirio tas pergalės daugam netikėtos, visi kaip pagrindinė priežastį vardino tą neišsemiamą kovingumą. Kai rinko sudėti prieš praeitą sezoną, irgi akcentavo Paulius Motiejūnas labai daug, kad visi žaidėjai yra alkani, tarkim, arba nepasiekia kažko su savo komandomis, arba net neišsikovoja rolės, nes, kaip tarkim, ten Šmicas turėjo Mirotičių pas šauniai. Ar įmanoma išlaikyti alkį po gana sėkmingo sezono, ar vis dar turės Malkoms tos žaidėjus, ar jie nepatenkino to savo alkio, kaip galvoji? Ar tas 0-3 nuo Barsos tavo tokį palieka, kad į vakarėlį patekai, bet karštųjų nesulaukai? Aš nežinau, ar žaidėjų yra jau... Sakant, karjeros viršūnę pat užimti 7 vietą Eurolygoje, žinai, nu, aš taip su to galvoju, nesvarbu, tai nu, taigi, žinai, bet tu užėmėjai 7 vietą, nu, tai čia nėra, kad tu 3 metai, kaip, aš tai sakyčiau, kas neturėjo alkį ir pasitegė, va, tas ir atsivyko praeitą sezoną, tai su Anadolu Efes, kai jie 2 metus iš eilės tapo Eurolygos čempionais ir matėsi ant jų, kad, nu, paprasčiausiai, bet jiems tikrai trūko motivacijos, kad trūktų motivacijos Žalgiriui, nemanau, kad nors vienam žaidėjui kažkas šovė galvą, kad jie jau kažką tai pasiekė, kad tas sezonas buvo geras ir kad jie nebus alkani. Ne, manau, kad tas sezonas yra naujas ir kad lygiai taip pat pakartoti arba vėl nustebinti visus. Plus kitas dalykas, nu, tai nėra žaidėjai, vat, kaip, žinai, kad Larkinas, kad jie jau ten uždirba 2 milijonus, kad jų ten karjera eina į apačią. Nu, ne, ta prasme, vis, nu, kad ir tikrai daug žaidėjų yra, kurie dar nori kilti viršų ir o tie žaidėjai, kurie galbūt ten turi ir ten tos ilgesnius kontraktus kaip Edgaras Ulanovas, nu, manau, kad jie yra tikrai ant tiek Žalgirio fanai, ta širdyje Žalgiris, kad jiems tikrai nedaleis sau, kad ten nekovoti ir kad eiti į aikštelę su kažkokia ten arogancija. Ir truputį noro neparodyk visą spaudą tave su žemė visą savaitę maišys. Dėl to ir manau, dėl to kovingumo ir buvo vienas nesoldautas per sezoną pirmose rungtynėse. Tai manau, šiandien tik tai dėl to ir
žiūrovai ir lygiai taip pat, manau, ir treneriai bandys įpūsti. Reikia pripažinti lietuvius ir galim reikia pergalį. Neužtektų kovingumo ir būtų pralaimėjimai. Be abejo, viskas sutinku, bet kaip dabar reagavo į tos pralaimėjimus, kad po pralaimėjimo tikrai visi atsistodavo ir plodavo, tai manau, kad čia ir dalis yra to, kad žaidėjai tikrai atiduodavo visą širdį Žalgirio žaidėjai. Aš jau nepamiršiu sirgalių plakato, čia dar prieš kelis sezonus, man atrodo, Jasikevičius dar treniravo ir ten eilėtų pralaimėjimų buvo, tai Žalgirio sirgaliai iškėlė didelį plakatą, kur buvo parašyta, mes mylime Žalgirio nepergalės. Galvoju, sakau, nerasi daugiau turbūt komandų, kur taip mažai, fanai. Mažai kaip manai, Martynai, padarys visą sezoną soldautus sirgaliai? O geras klausimas šiaip. Kodėl ne? Žinant Žalgirio tuos ir galius, tas ambicijas ir matom, kaip viskas dabar susidėlioja ir panašiai, nu, kad pirmos rungtynės soldautos iš karto, aišku, tarsi, nesvarbu iš ko žaisi, tai... Bet pernai kaip tik pirmos ir neturėjome, ne? Manau, kad šiemet taip nebūsiu, nes dabar jau žino, ką gavo, pernai vis tiek buvo tokių, dar buvo nusivylę, aišku, po to sezono, kur pralošė, LKL nelaimėjo ir panašiai, tai dabar manau, kad, Nu, būčiau nustebęs, jeigu pirmos rungtynės dabar nebūtų soldauto vėl, taip kaip dabar, kiek sunku būdavo gauti Žalgirio bilietus ir mes jau turbūt šnekam apie ne tik tai apie žaidimą, bet ir šiaip kokį šou pradėjo kurti Žalgiris ir koks... kiek žmonių atvažiuodavo iš kitų miestų, kaip, nežinau, kaip į kažkokį tikrai įveikį, ne tai, kad į rungtynės, bet ir įveikį, kurie tikrai ten su autobusais ir kaip netgi, sakydavo dabar ir netgi per kalėdinės dovanas ir mes ten dovanodavom kai kuriem ten draugam Žalgirio bilietus 3 mėnesiam į priekį ir ten, oj, ačiū, čia tikrai labai gera dovana, nu, tai reiškia, jau čia yra tikrai kažkoks tai, nu, tikrai Lietuvos įvykis, būtent atėjo atvažiuoti ir rutinės Žalgirį. Žalgirį toks atrodo, kad blatą kažkai turi iš gavai, žinai. Tik čia bandė policininką. Per pažįstamus iš kur čia. Tik buvo, kai atsimena čia, kas futbolo treneris bandė policininką papirkti su Žalgirio biletais. Nepavyko, aišku, bet... Nu, jeigu sužinojom, tai reiškia nepavyko. Pasaulio krepšinio čempionatas rugpjūčio 25 rugsėjo 10 dienomis Filipinuose. BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Švyturys ekstra – nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Ir pirmas namų rungtynės šiaip gana neblogas draugais komandos Belgrado Crvena Zvezda, tai ta tokia dar papildoma priešpriešą, jo, čia gerai sakai, aš irgi kažkaip nebejoju, kad nustepčiau tikrai, aš manau net klausimų. Galim pirmą saugę prognozę ir ne kontribistam, nes kontribi dalis bus daug, pabandysim pateikti prognozės sezonui, tai kad turėsim, kiek namos rungtynių dabar užsusijadus? 17. Turėsim 17 soldaut reguliariam. Aš sakau, kad taip. Drįstat pantrinti? Žinok, aš vis tiek taip galvoju, kad mes neturėtume soldautų tik tai antroji pusė, jeigu tikrai kažkas labai nepasisektų, žinai. Tai... Aišku, kad pliofų nebėra, bet taip. Aš iš anksto prispirkę bilietų visi. Nu jo, bet aš irgi, aš kokius 7-8% už, kad gali būti. Ne, 8% tikrai, jo. Taip. Čia visame, nu, realu, taip. Realu, jo. Nebent tu sakau, pradėti sezoną, žinai, 0-5, 0-6, pradėti kažkoks, nu, kažkas ten. Taip. Tai vėl klausimas, kaip ten, žinai, kiek ten pralošė, kaip žaidėjai, ir, nu, vis tiek yra tokių, bet įmanoma, manau, kad tikrai. Paskelbusi visai dar neseniai, tikrai prie to dar neturėjom tvarkarašio Žalgirio sezono. Aš nežinau, ar apskritai tvarkarašį ką nors lemia, tai va jūs krepšinio žmonės, ar yra apskritai skirtumo, kad, tarkim, kai ilgas toks sezonas, 34 rungtynės, ar, pavyzdžiui, geriau, nežinau, pirmiam turam gauti sąlyginai ten silpniausias visokias Albas, Asvėlius, kad pajausta kažką ir lentutį matyti save, o gal kaip tik geriau pradžiai susirinkti visus ten Realus Barcelonas ir paskui jau žinai, kad kai tu jau formai gaudinėsi ir varžovai lengvės, yra čia kažkokia apskritai skirtis, apskritai reikia paprastai, mano akimis geriausi Žalgirio situacijos, aišku, žiūrint į Žalgirio perspektyvos, tai manau, kad jam svarbiausia nebuvo gal tokių pirmų rungtynių namuose, prieš kažką, kur tu žinai, kad tikrai turim tašką. Nu, aš taip galvoju. Ai, tos įtampos, ne? Gerai būtų atvažiavus, ką čia galim sakyti, nu, kokia Alba, nežinau, Bayernas. Asvėlis, Valencija. Va, tokie va. Ir, nu, vis tiek, pirmos rungtynės yra pirmos rungtynės, nesvarbu, tu namėje, iššūkų žaidė ir panašiai.
vis tiek turi nusimti tą, tą pradžią ir mano akimis Virtus išvyko yra pakankamai normalus varžovas gerai. Pernai įmė mane, pernai italus įmė visus taip, keturis kartus. Taip, tai ir laimėjus prieš Virtusą, laimėjus va prieš pradėti 2-0. Kaip aš įsivaizduoju, tai ir paskui važiuoju į Madridą. Su savaitę išvažiuojame į Madridą ir matai, kaip paimsi, pavyzdžiui, kai aš dėliodavau ten rinktinės, ne, tai vis laiką norėdavau pradžioje gauti silpnesnį priešininką, kad tu kažkiek tai pajaustum, nu, pamatytum ir kad žaidėjai paprasčiausiai tą sistemą. Jo, apie draugišką šneku, tik apie draugišką šneku, taip. Ir tada jau po truputį, kad kilti... Tai čia draugiškai draugiškai, tai va, kaip ir rinktinė pradeda žaisti, visą laiką būna dažniausiai pradžioje lengviau, paskui tu bandai pasitikrinti, kur esi. Taip. O čia, aišku, tos pirmos rungtynės, na... Žinai, tas, jo, kaip ir teisingai sakai, kad tas pirmas vis tiek, jo, kaip be būtų įtampa, aišku, įtampas legia bei komandas, lėg, žinai, bet kita vertus, aš irgi turbūt daugiau to kaip siečiau į tai, kiek to priešininkai kartu treniruosis ir kokios jie bus sportinės formos, nes va, lygiai taip pat dabar, va, kai seminarė, va, irgi buvau apie, šnekam apie, va, tie Šūnas Jasikevičius skaitę paskaitę kaip tik apie pasiruošimą ir sako, nu žinai, sako, kartais įdomi situacija, kai tu pradedi sezoną ir tu po truputį judi ir ten, pavyzdžiui, pradžioje yra lygos sezoną, kad tu pasieki tą piką, ane, ir tu po, nu, ne piką, o tu po truputį taip įsibėgėjai, o sako, čia tu tik tai atvažiuoji, kai žaidėjai atvažiuoja po rinktinės ir tau po savaitės iš karto yra Ispanijos taurė, Karaliaus taurė ir taip toliau. Ir sako, tu netgi be pasiruošimo, tu iš karto jau tu turi būti pikiniai zonai. Tai žinai, va, tai jeigu pavyzdys, pavyzdžiui, Italijos vyktų, pavyzdžiui, dabar ten prieš tą Eurolygos sezoną taurė, tai jau ta komanda būtų pikinė, tai mum galbūt nelabai būtų gerai susitikti su ta pikinė komanda, žinai. Tai va čia irgi, va, tas klausimas, ar tą piką galima pasiekti, žinai, tai va iš karto ir prieš pasaulio čempionatą vis tiek porą žaidėjų neturi ir klausimas, ar tu pasieksi tą piką, ta prasme, iš karto tu... Nu, bet matai, ne, bet supranti, kas tu vis tiek tada tu dėlioji, žinai, tu dėlioji taip. Dėlioji treniruotės. Taip, tu dėlioji tas treniruotės, kad tu jau būtinai turi laimėti, žinai, savaitę prieš ir tu galbūt neužkrauni, žinai. Būna kartais, kad tu vis tiek tu žiūri kažkiek tai, nu, plačiau, žinai, kad tu gali iškrauti ir kad tu gali gerai. Ten pirmas, kad ir gausi vis tiek, kad tu tai išlaikytum tą formą, žinai. O kartais, jeigu tu iš karto turi, tai tu neužkrauni ir tu nuo pat pradžių tą turi piką ir tu važiuoji tą maždaug tą pačiu ritmu. Žiūrint praeito sezono stecus komandinius, tai kas labiausiai krenta į akį iš tos blogosios pusės, turbūt Tesko Žalgiris ir dirbo šiam tarpsezonui, tai tokios dvi kategorijos, gana svarbios, rezultatyvus perdami, Žalgiris buvo paskutinė absoliučiai Eurolygoje pagal asistus, ir tritaškiai, ir jų įmestų kiekis, ir jų taiklumas, irgi Žalgiris prie dugno pagal apsaugai mestus tritaškius berods tretino galo, išsprendžia Mitrolonga, du žaidėjai užtenka išspręsti tos bėdas, kad mes bent jau kažkur apie vidurį, kad nebebūtume mažiausiai besidalinant kamuolių komandą ir blogiausiai mėtant tritaškius. Aš kažkaip iš Mitrolonga daugiau tikiuosi taškų negu perdavimų, jeigu taip atvirai žiūrint, kaip... Aišku, jis nėra tas, kur ten tik tai mes ir panašiai gali tikrai sukurti ir nusimestą kamuolį. Klausimas, kaip žinai, kaip jau Maksvytis norės iš jo ko, ar norės, kad jis daugiau kurtų, ar norės, kad jis, žinai, ten po tris tritaškius savo miestų per... Manau, per norės, aš manau, kad... Žalgiris ir pernai visą sezoną žaidė, bet turi du perdavimų ir kažkaip išgyveno, ypač kaip rado Evansą. Tai Evansui sugrįžus, tai Evansas tikrai pakankamai solidžiai kurdavo komandos draugam ir Mitrolongas, aišku, kažkiek pridės, tikrai nenai su jo į minusą, nori nenori, vis tiek manau, kad porą perdavimų gal ir geriau, gal ir daugiau turės vidurkį, tai vis tiek gerina kažkiek situaciją. Tai, o tritaškiai, Mitrolongas irgi metikas ir... Nu, Menekas, ką žinau, mes matom, kad mėgsta. Aš manau, kad dadės. Aš kažkaip labai kažkaip optimistiškai apie Mitrolongą, tai plius minus visi turbūt šneka, kad nu, turėtų duoti tikrai pakankamai daug, tai aš manau, kad ir tas pats Menekas, jeigu jisai gerai adaptuosi prie tos, aš manau, kad jisai tik Žalgiriui, kiek man teko stebėti jo tą pasitikėjimą, jo tą pačią metimo kokybę, net galima sakyti, kaip jisai užtikrinti tą daro, tai aš manau, kad Žalgiris, nu, jau su tritaškiais nelabai kur galėjai, žemiau, žinai, bet aš manau, kad turėtų tie du žaidėjai tikrai pakankamai pakelti. Aš tai bent jau tikiuosi, kad Mitrolongas kokius du tritaškius vidutiniškai mes, nes dabar, kai žiūrėjom statistiką, tai tik Evansas realiai tik tai mesdavo po 2,5 beveik pernai. Tai o kiti ten vos po, kai kurie po vieną, ten kurie net vieno per rungtynės neįmato, nes normalu Žalgiris daug jų nemesdavo ir daug nepataikydavo, bet aš manau, kad tie skaičiai kažkiek pasikeis su Mitrolongu ir su Mani. Tai dar nepamiršt, tai dar Evansas pakeičia Aizija Taylorą. Tai panašus, nu gerai, Evansas žaidė 17 rungtynių, Taylorą žaidė 15 ir skirtumas tarp jų mestų kiekis yra
81. Tai 81 Evansas daugiau, nu dviem rūknėm daugiau, ne, čia yra tas pas, vai. 81 Evansas daugiau išmetė negu Taylor'o, tai reiškia dar... Po ketur su pusę per rungtynį daugiau. Taip. Dar Evansas, dar pridėk Evansą, kur žinai. Bet atsirandant daugiau talento šalia... Evansui nebereiks tiek mes trito, aišku, nes antrą sezoną pradžią būdavo tiesiog labai būdavo daug atakų ir nebėra ką daryti ir jis leidžia per rankas atakų. Jo, tai atsimeni, tada buvo tokia situacija, kad užpreitą sezoną Žalgiris neturėjo absoliučiai nei vieno žaidėjo, kuris galėjo susikurti progas, kuris galėjo, kai nieko nesigauna, kad tu galėjo mesti, nu ir grinai, buvo ta rolė patikėta Evansui ir Evansas jie puikiai išpildė, žinai, tai nesidėlinis. Nu, Mitro Langas aš tik nuims, vis tiek nuo jo, manau. Dabar jūs skaitau, tris turim, kurie mielai paimtų tą kamulį ir užsispręsų, dar įgį reikia pridėti prie jų abiejų. Taip. Bet įgis su tritaškai, žinai, kaip labai... Jo, įgis daugiau, aišku, yra draiveris, bet... Įgis su tritaškai, toks, žinai, bus matyt. Įgis pridėtų tritaškai, tai visai nueitų kitą lygį iš karto. Jo, bet už per vidurį sezono matė tas tritaškis, jis pasikeitė, jis nuo 17% ten iki 20 kažkelių, žinai, dabar, tai, jeigu taip pasakysiu, kiek, 29-31, nu, tai čia jau yra jau visai neblogas, žinai, procentas, taip 31,5%. Gerai, apie Evansą gal sunkiausiai iš tikrųjų irgi kalbėti, ką jau ir minėjo, dėl tos traumos, dėl to ilgo nežaidimo, bet aš šiaip pakombinuokim dabar visiek, Evansą mes matom, įmam, kad jis atsigavęs, įmam, kad jisai... Viskas su jo ok, jisai nebejotinai turbūt pagrindinis atako organizatorius, starto penketo žodės. Ką matot geriausią porą su juo, nes ten tų dabar opcijų pridaryti, ką tik nori, gali lošti su aukštesniais ir iš karto antru, nežinau, dėti Arną, trečių Ūlę, ketvirtų Šmicą, penktų Heisą ir turėti tokį fizinį penketą, o gal bus per... Lietuviškai pasakysiu per abidną Mitrulongą ant suolo laikyti ir labiau Evansas Mitrulongas bus startins penketas kartu. Na, aš kažkaip galvoju, kad Mitro Longas eis nuo suolo. Ir keista arba Evansas, šalia Evanso? A, nežinau, Evansas, žiūrint, kokie Evansas, jeigu atsigavęs, tai labai daug keis nereikės iš karto, jeigu jisai, sakykime, Mitro Longas, aš apskritai įsivaizduoju, gal kaip kokį žeštą žaidėją, žinai, pakylantį nuo suolo ir, nu, ir Brazdeikis turbūt dažniausiai, dabar kas pernai pažiūrėjau, kas pradėjo rungtynės, tai dažniausiai buvo Brazdeikis, Ūlė visas pradėjo, Evansas visas pradėjo, tai Šmitas tai vienų nepradėjo ir Heisas ten, okay, ten iš 27-26, man atrodo, pradėjo. Tai 28, jau Heisas. 28 ir Brazdeikis 28. Tai manau, kad tas startinis penketas labai taip nepasikeis ir aš manau, kad Mitrulonga taip, gal pamėtis, gal nuo važovo. Aš kažkaip galvau, kad Arnas daugiau pradėdavo rungtynių starto penketą, bet pažiūrėjau tik tai 11. Tai kažkaip atrodė, kad... Į galą. Taip. Tai stabdyto žaidė tik tai 11 nuo pradžios. Tai aš manau, kad šitą labai daug nepasikeis. Žinok, aš kažkaip galvoju, jeigu Evansas atsigavęs, tai manau, kad nepasikeis stipriai. Tai čia labai priklausys irgi nuo to, kaip tam pradiniam startiniam penkete seksis ypatingai rungtynių pradžia. Jeigu matys, va, kai ir buvo praeitą sezoną, kai atsimeni buvo tas momentas, kai nu pradžioj mes gaunam, ta prasme, žinai, tikrai buvo, tai, žinai, kad nu kažkur tai kažkas tai stringam ir paskui... Kaip vanduo, gerai? Žinai, ir paskui matėm, kad taip, galbūt reikėjo to fiziškumo ir tada jau Arnas ėjo tą startinį penketą ir tikrai susitvarkė viskas tą rungtynių pradžią ir paskui nebereikėjo kiekvieną kartą vyti, žinai. Nors gali būt, kad ir šiemet pradės, iš tikrųjų, iš kitos pusės gali būt, kad ir pradės su Arnu daugiau rungtynių, nes jau pamatė, kad gali būt, kad ir Arnas tai dažniau, žinai, bet... Nu, bet tų variantų yra dabar. Bet variantų labai daug. Bet iš tikrųjų, aš galvoju, kad buvo įvairiai... Žaidėjų yra skirtumas didelis, ar irgi čia nuo kiekvieno asmeniškai labai priklauso? Asmeniškai nuo kiekvieno vienam yra geriau, žinai, nuo suolo, kitam nuo starto. Nuo suolo teoriškai ir prieš kažkiek gal sąlyginai silpnesnį varžovą žais, nes jie irgi jau pradėjo keitimus daryti, energiją atsakyti. Čia toksai, žinai, vienam patinka, vienas spėja atšalti, žinai, ten žiūrint, kad aišku, turi šiandien, žinai, ten, pavyzdžiui, kaip ir Olimpiakos Lukas, vos ne ten gale pirmo kėlinio, nu, ano naikus dabar atsiprašau, ar ten antro pradžio tik tai pradeda, tai, žinai, 10 minučių pasidėti jau, nu, jau nėra. Arba prie Laso Madridas, ne, kur po kėlinių patiekė. Aišku, gal kažkiek įpranta žaidėjai, aš manau, vis tiek prie tų rolių, bet yra, kuriems sunku taip, yra, kuriems sunku taip. Tai čia žinai, yra daug... irgi su kuriais žaidėjais, gal pavyzdžiui, kaip pavyzdys Mitrulongas, tarp Evanso ir Brazdeikio jau kažkiek mažiau gautų progų pasireikšti, galbūt jam ir kaip tik bus geriau, kad va, jis pakeičia Evansą, tuo metu, pavyzdžiui, Brazdeikis, jo, kamulį. Taip, ir pavyzdžiui, su Ūlė ir su Butkevičium, ir jisai, žinai, jie ginasi, jie ten tokie, žinai, kur sukuria progas, o jeigu ten nesigauna, žino, kad visą laiką esi kamulys ir jisai jau ten, žinai, spręs. Gal žaidėjo, imša kokio antrų, žinai, nu ir gali sukiu čia būti. Taip. Nu, tai realiai, Evansas irgi antrų šiaip gali žaisti pagal jo visą. Gali, taip, trasiai. Nu, tai čia, Kazys dabar turi ginklų, ta prasme, tų bent jau kombinacijų, variacijų, tai...
su vežimu vežam. Mes apie antrą poziciją daugiau šnekam apie jo ūgį ir apie dalykus gynyboje. Taip. Tai yra Isaiah Taylor'as ir Lukas Lekavičius negalėjo žaisti kartu, nes iš karto pradėjo kaip antrą numerį atakuoti. Nu kur, taip, metras, taip, taip. Nėra tokių žaidėjų metras 80, žinai. O Kinanas, jisai kaip antras pozicijos, jeigu jis atstovės gynyboje, nu tai prieš tam tikrų, žinai, tai jau polime, tai jau tikrai čia galėjo. Jis žiūri fiziškas ir jis mėgsta gynyboje žaisti statų. Jis gerą kūną turi, tai... Tai jisgi keisdavosi, su juo daug keisdavosi, jisai... Galėdavo. Su Maneku nebus problemų, aišku, mes nieko apie jo charakterį nežinom ir aš kažkaip noriu tikėti, kad apie charakterį yra pasidomėta, nes mylo komandos draugas buvo, ne, praeitam sezone. Ja. Teko žiūrėti Žalgirio Insider interviu su Arnu Butkevičiu, Marnas ten irgi sakė, nu labiau highlightus tik tais matęs, tai turbūt tą patį, ką mes, bet sakė, kiek girdėjo, kad labai geras bičiukas, kad nebus jokių problemų rūbiniai, bet tai yra žaidėjas, žaidęs Europoje tik vieną sezoną, nepilną, už gana vidutinę komandą pripažinkim. Jisai ten išsimesdavo per rungtynės beros virš 8 tritaškių. Būna tokių žaidėjų, tikiu, kuriam reikia daug mest, kad jisai galėtų palaikyti tą darbinį procentą savo gana kokybišką. Nebus, kad pritruks minučių, nu tu negali šmicų užsadinti, tu negali Manekui siūlyti 30 minučių. Nėra čia bėdos, kad tai žaidėjas, kuris pratęs daug mest, pratęs daug žaist ir čia, kai gausta tokį... Nuo suolo vaidmenį, nežinau, ketvirtas aukštaugis komandos tarkim. Žinai, jeigu tu nori kilti aukštesnį lygį, manau, kad tu turi visą laiką pereiti tą, kad tu neperėsi. Tavo tėvuk problemas, ane, jeigu taip, tau... Tu neperėsi iš Turkijos vidutinioko, iš karto gaus Eurolygos startinį vietą. Nu tai aišku, kad tu turi prie pirmą eiti į backupinį kažkur ir paskui jau tada kilti į viršų. Tai čia jau nuo tavo psichologas priklausys, nuo trenerio nu, pastatymo, ar kaip pasakyti... Išnaudojimo. Išnaudojimo jo. Ir kitas dalykas, manau, kad jį tikrai kombinuos ir nebus taip, kad jie žais tik tai abudu ketvirtoj pozicijoj. Aš vis tiek įsivaizduoju, kad na, Heisas gaus max 15 min. Jeigu taip vidurkiu tikrai nebus daug ir tikrai, kad jie žais daug su Rolandu Šmitu vienoje pozicijoje, tai tas laikas įsiskirs ir manau, kad jo vidurkis minučių tikrai pasieks 20 minučių. Aš taip įsivaizduoju. Gal Rolandas bus kokie 25, apie 2 minučių jis tikrai gausi, žinai. Ir manau, tikrai užteks. Išsimes 5 tritaškus per 20 minučių tikrai lygoje įmanoma, išsimes su metimu, su aukštas, greitai išmetas, taigi, kai turėsi tokius gynėjus aplinkui, tokių opcijų, tai nuo kur daugiausiai eina pagalbos, kam lengviausiai išsimes. Tai gali pakalbėti, treneris gali pasakyti, kam lengviausiai išsimes, tai normalu. O dar jeigu Šmitu, tuo pačiu metu žaisi su Šmitu, po kurio irgi negalėjai padėti, tai čia yra kasyklas ir gynėjams kasyklas ir tiem centram, nes kažkur kažką turėsi padėti, kažką turės važiavo aukoti. Pernai matydavom, tarkim, LKL, kai ten koks jau aiškesnės rungtynės, norėjom visada dažniau matyti to jaunimo, bet ne taip dažnai matydavom, bet matydavom Krybą, Lelevičių, Kublicką, trys bent jau sugalvoju, visi išvažiavę, nieko nelikę, tai dabar iš serijos LKL, kai visi tikis to Žalgirio kažkiek tų jaunų žaidėjų, tai čia tų jaunų žaidėjų vaidmenį matysim labiau Lavrinovičių ir Dovidą Gedraitį. Ar aš, dar trauks kažką dar paimsiu? Aš tikrai norėčiau, pažiūrėk, Kasparas Jekučionis, 16 metų debiutojo Barcelonoj. Ten prieš tai Nulesas, man atrodo, irgi ten, žinai, realiai atsimeni. Nulesas praeitas metais ACB irgi ten, nu aišku, jis ten 2 ketvirtų, man atrodo, tai dabar praktiškai kiek jam ten 18 metų irgi į grinai įmetė į ACB finalą prieš Barsą ir labai gerai. Aš tikrai būčiau už, kad ir kokie 16 metį paėti duoktas kokias 4-5 minutės, žinai, nereikia visų jaunų išleisti, ta prasme, kad tu galbūt išleisi su tais geresniais, kad visiškai neįtumė minusą, žinai, bet aš norėčiau, kad Žalgiris tikrai registruotų, kai galima daugiau jaunimo ir duot, supranti, kai tu duodi tam 16-mečiui vaikui, na, bent 5 minutės, kad ir jisai dar yra NKL, gal ir sunkiai jam, žinai, bet tu matai perspektyvą tam vaikė ir tu duodi 5 minutės, nu jisai blema, jam kokia motivacija bus, jisai nemegos, na, ir visai prasme, turbūt žinai. Jaunimo sistemai motivacija, kad mato, o šitą paėmė, aš pasistengsiu labai. Taip, o ne tai, kad tai būtinai, o nežinai, kad tai, kad yra kaip uždaras, yra vienas, yra regionų trečia lyga Žalgiriui, yra NKL Žalgiris antra ir ten kaip uždara lyga Žalgiris pirma, kur ten be žiūri ir kaip į NBA maždaug vos nesvajonė čia už 10 metų tau patekti. Nu, negali tai būti. Tu turi parodyti jaunimui, kad prisitraukti kitą perspektyvų jaunimą ir parodyti, kad ne, va duosim 5 minutės, duosim LKL tau biškai palakstyti, rubiniai pabūti su Šmitu, su kitais Žalgirio žaidėjais. Šiai jau pabendravimas treniruotės yra ten. Dabar, žinai, pabūsiu skeptikas, auginsiu tą jaunimą, visi kensiai išvažiuos. Žinai, apskritai Žalgiris nuėjo prieš metus, buvo Paulius Matiūno interviu, kur sakė tikslas surinkti
Bildo, pamat, 9 ar 8, 9, 10 maksimum tų pajėgių lygiaverčių žaidėjų ir tada ten 3-4 jaunuoliai. Dabar mes kalbam apie Dovydą Giedraitį kaip 12 žaidėją, kuriam greičiausiai nelieka net minučių. Tai yra tas pats žaidėjas, kuris dabar yra patekęs tarp 16 kandidatų rinktinės, kur gal net ir bus rinktinės narys, o Žalgiris jau lieki 12-as. Nėra per daug 12 lygių turėti. Nu, aišku, mes čia galvojame dėliam pasaulyje, jeigu nebus traumų, taip toliau. Nu, turi atsirasti įtampos, pykčiai, kažką neužtenka tų minučių dalinti. Nu, čia paskui išsiriškina, žinai, charakterį ir kaip treneriai daro savo darbą, žinai, kaip prieina prie kiekvieno žaidėjo, kiek bendrauja. Nežinau, kaip Kazis, kaip psichologas, bent jau kiek aš esu, gerai, kiek aš esu girdėjęs ir kiek, ta prasme, taip, ten jis sako, ten sėkmė, bla, bla, bla ir panašiai, bet, nu... Besėkmės kiek, kiek gali tą sėkmę kazį lydėti? Aš tai jau tą nuimu nuo kazį. Ne, nu, bet taip, bet kažką tu turi, kad ir tau sekasi, bet tu turi, kad tau tą sėkmę eitų, tu turi kažką turėti, kad tau sektusi. Kaip aš sakau, nu, tu negali daryti visko blogai, tau vis tiek seksis. Nu, vadinas, kažką darai gerai. Tai aš manau, kad atsiliepimai apie jį yra geri ir tų žaidėjų daug nepasikeitė, išsilaikė tuos, vadinas, charakteriai tiko. Brandolys tiko, tai aš nemanau, kad ten dabar įsilės dar, okei, Lavrinovičius jaunas, jam ten bus kosmosas pirmi metai, jis tikrai nesišakos dėl minučių ir panašiai, ir bent jau netrodo toksai, o ten du žaidėjai atvažiuojam, tai aš nemanau, kad ten du integruoti bus labai sunku ir taip, gal tos trinties kažkiek atsiranda, ten nežinau, iš kažkurių žaidėjų gal ir gali atsirast, bet čia normalu, kiekvienoje komandoje, aš manau, atsiranda, ten kartais atsiranda tarp 8 gali atsirast, nes vienas ten žaidžia daugiau, kitas žaidžia mažiau, žinai, jeigu toje pozicijoje du normalų žaidėjai, žinai, ir nepasidalina. Bet... Nemažai žodžių, kaip kažkas didžiais vėdos, kad 12 gerų greičių. Aš kažkaip nematau, tai aš, nu, aš manau, kad iš trenerio pusės ir iš žaidimo kokybės pusės, aš manau, kad tik tai, kaip tik tai motyvuoja tave labiau stengtis, labiau žaisti, ir, nes kažkas gali tavo vietą gal ir užimti, už, sakykime, ne už savaitę, o už mėnesį ar už dviejų, ir žiūrėjau, tu jau sėdi, žinai, ant suolo, tai aš manau, kad nieko čia blogo, nu, ne 15 lygiaverčių čia, kad žinai, kad kažko neregistruoji, tai aš manau, kad užteks ir tų rungtynių, žinant tos krūvis, ir dvigubos savaitės ir LKL, aš manau, kad viskas turėtų čia būti normaliai. Nu, prieš sezoną, jau kai yra ta sudėtis, vis tiek treneris turi perkalbėti, ypač su tai žaidėjais, kur tu gali galbūt, nu, neduoti to vaidmens, kurio jisai tikėjosi prieš pasirašant kontraktą, tai manau, turi būti pokalbis ir turi būti aiškiai išdėstyta, kada, kiek tu gali tikėtis, ko aš tavęs nori ir taip toliau, žinai, kad galbūt, na... Nu, LKL'as yra išlaviravimui, principiai, jeigu Dovydas Giedraitis negauna minučių Eurolygoje, atžais 25 cent prieš kokį Neptūną ir, nu, tu jau stil jautiesi komandos žaidėjas, tu per savaitę turi rungtynės, gal ir nebus tu bėdų. Tai jūs, žinai, paskui traumos, viskas, nuovargis, jo, panašiai, tai kiek, nu, tai kiek tu rungtynių, tai... Traumų nebus šiandien. Kiek Žalgiris dabar sužaidė, pakartokit, virš 90 rungtynių? Jo, virš 90 rungtynių, tai tu pagalvokit tą prasme, kiek yra... Padalink visiems, tai gal tai, pakankamai tai, normaliai. Mato dabar ir tos traumas irgi, jos atsiranda, dauguma traumų atsiranda yra iš nuovargio, ta prasme, lygioj kaip būtų lygioj vietoje, tai yra tikrai nuovargis. Tai va čia vėlgi, matant, kaip Žalgiris atrodė LKL finale, ta prasme, kad jau buvo tikrai pervargęs, ten dėl turi psichologinių, tų daug finalų, kur ten 5 iš eilės finalai, ir aišku tai, kad galbūt dar galėjo kažkur tai ir jaunimą įtraukti ir kai mes ašnekėjom, tai aš manau šiais metais tikrai, na, mano manimo tikrai būtų labai protinga padaryti tokį, žinai, kaip planiuką, kad, na, okei, okay, yra ar dvigubą savaitę, ar tos rungtynės su Pasvaliais, su visais tokiais 5-6 komandas, kad, nu, visą laiką ilsinti bent kai kurio žaidėjo. Galėtų jūs teisingas, tarkim, iš 13, kai 4 nežaidžia LKL visada, nu, tai kažkai rotacijos principė, ne, 9. Žinau, ten 4, ne 4, jo, bet čia žinai, čia jau, taip sakant, treneriai, bet jo, kad jie ten vienas, du žaidėjai, vat, nežaidžia, žinai, ir tu traukia, va, tokia, kaip ir mes minėjom, tą jaunimą, žinai, o tie, kaip ir bus, kažkaip, ne, aš manau, jo, nes ypatingai tas, žinai, kai būna dvigubą savaitės, yra trys rungtynės iš eilės, o dar Žalgirį ištaikė šiais metais, kad tos dvigubą savaitės buvo rytas, Vilkai, jeigu neklystų, buvo ten, žinai, nu, Lietkabelis buvo vieną kartą, nu, tai tos, kur tu galbūt... LKL'as dėlioja, kad po dvigubos Žalgiriukui tą iššūkį kažkas galėtų mes čia, aš net nebejoju. Įdomiau. Paskutinis jums klausimas, kurį dar išgirs mūsų plačioji auditorija, kaip minėjau, paskui padarysim laidos pabaigą atskirą tik tiem, kas yra mūsų draugai Contribui platformoje, siūlau ir jums, jei stapti, prisidėtumėt prie laidų kokybės gerinimo. Paskutinis jums klausimas, hipotetinė situacija, minus vienas Žalgirio, paskutinė taka, kam duodat kamuolį, jeigu taip dar nežinom nei formos, nei ką, bet va matot sudėti, kieno rankose įsivaizduotum pasinį metimą? Kiek minuso? Vienas. Ai, vienas. Nesvarbu, kiek taškų pelnyti. Reikia trajeko, ne?
Nes kai Arno Butkevičius paklausė Žalgirio Insider interviu, bet čia per rinktinę klausė, kam duotų pasinio taką, sakė, tai Valančiūnui, sako, retai kas paustina pasiems sekundę, bet tiesiog Valančiūnui. Žalgiris... Tai jau reiškia, kad blogai kažkas rinktinė. Žalgiris neturi Valančiūnui. Centruot pasinio taką, pralaiminėdamas, tai jau kažkas negerai. Tai aš nežinau, aš Evansu duočiau, turbūt. Taip, aš Evansui, bet žinai, čia labai daug niuansų yra. Ne, tai bet pirmas karštas maržas... žaidėjas, ne karštas. Ja, bet pirmas maržas. Bet vėlgi, šitą karštą žaidėjas buvo Eurolygos finale, kai, žinai, Rodrygesas varė ir taip paskutinio taką jujujui. Ką tu čia darai, galvoj? Pam, pirmai taškai yra. Nu, negat gyvenime. Čia, čia tik tai vienas jūsų yra apskritai krepšinį. Istorijoje Eurolygos turbūt apskritai, kuris gali tai padaryti. Nemetis. Grigonis, galvojau, tokiu pavyzdžiu, kad turėjo tą Žalgirį sezoną, kelis tos bazerius įmetė, o dabar tokio nėra komandoje, kad būtume, kad turėtume atsiminimą, kad jis mums yra iškovęs pergalę. Bet irgi turbūt Evansas, man irgi kaip man. Ne, Evansas gi buvo, man atrodo, pat apie... Gal jeigu vienas ašo gal lygių ir lipta leista Odisėją daryti iki krepšio. Aš ne fanas to Odisėjų, tai nežinau, negaliu pasakyti. Aš rinkčiausi Evansą. Paskui net gal ir Mitrolongą žinok antro vietai. Ja, nu, aš žinai, aš Igna dėl to, kad gali būti kažkiek tai grinai pradėta rizikuota, prasme, kad žinai, nu atsitrauk nuo jo, mesk. O žinai, kai tu dar laisvas, nu negi tu nemesi, žinai, nu va to čia gali. Ir dar žinant Igna, pas jam viskas gerai visada su nusiteikimu ir pasitikėjimu savim, tai išsimes anytime, žinai, tą lemiamą metimą. Gerai, tai ačiū visiems labai, kas mus žiūrėjote ir nepabėgti tie, kas yra mūsų draugai Contribee platformoje, pratesime už trumpos pertraukėlės. Pasaulio krepšinio čempionatas rugpjūčio 25 rugsėjo 10 dienomis Filipinuose. BetSafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Švyturys ekstra – nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio.